Žodžiu, YouTube ištrynė mano tą video apie akinius, ane? Ir aš galvoju, žinai, kai mokėsiu YouTube premium, mano video netrins, ane? Nes jiems svarbus klientas. Iškart, kai ištrynė video, aš pagalvojau, žinai, kad iš tikrųjų neverta kurt savo kažkokio biznio svetimoj kompanijoje, ane? Svetimoj kompanijoj, ane? Ir tokiu principu sakau, kad su YouTube po biškį baigiu ir pereisiu rašyti iš tikrųjų tinklaraštį nuo kito ar dar kito mėnesio. Nes nenoriu savo veiklos kišti į kitą kompaniją, ane? Atsisakiau YouTube premium, iš karto, žinai, dar čia man biškį tas premiumas galios iki kito mėnesio, kaip sakant. Ir tokiu principu, žinai, aš nenoriu būti YouTube'ės produktas. Ir realiai susikursiu savo tinklaraštį, kuriame galėsite ateiti, pabazarinti su manim, žinai. Geriau sumokėsiu ten to 60 eurų į metus, nusipirksiu kompą ir rašysiu savo šitam saite ir kursiu savo saitą, žinai. Tokiu principu vadovaujantis, ane? Tai va. Nes iš tikrųjų bet kada gali visą šitą akauntą panaikinti ir taip pagalvoju, ble, tiek daug darbo sudėta į kažkokį YouTube'ą, o čia mano video trina. Nu tai, žinai, ne kažką, karoče. Biški nusivyliau, žinai, šitą visą interneto kompaniją, žinai. Tai va. Aišku, Google'e produktus naudosiu, žinai, be YouTube'o nėra kitų saitų, kur gali kažką žiūrėti, žinai. Visi saitai mokami, tai Netflix'ai visokie, žinai. Tai va. Teks atsisakyti ir YouTube Music App'o. Po mėnesio, žinai, eisiu į Spotify, klausysiu su reklamom, pochui. O kai nusipirksiu kompą, Ubuntu įsirašysiu. Tai, karoče, nereikės man jokių mokesčių mokėti, įsirašysiu adbloką, karoče, ir bus normaliai. Tai va, Hebra, čia vienas iš paskutinių video. Karoče, baigiu aš YouTube karjerą. Viskas, pabaiga, karoče. Pabaiga, nebeturiu aš kantrybės žaisti su šito Google, su šito YouTube'u. Vidasikus paliksiu, tegul kabo, tegul renka tos peržiūros, poch man. O jeigu gausiu ten tuos straikus, tai tegul nachu trina jie kanalą, bybė aš dievo nachu, poch man. Tai va, kokį domeną pirksiu, aš dar nežinau, bet čia Vygintas Varnas kažkokį, žinai, online gal, taškas online. Tai va, susirasit, jeigu norėsit, karoči, davai.